Jeigu tu sugebėtum paimti konsultantą, kas tau iš tikrųjų pakonsultuotų ir paaiškintų, kaip kas yra, tau žinai ne žuvį duotų, bet tau meškerį duotų, paaiškintų, kad va, žiūrėk, reikia taip, pasižiūrėti galima, taip atskirti reikia. Ir tu pats galėtum priimti sprendimą. Tai gali būti tavo, pelningiausias sprendimas, tu visą gyvenimą tą info naudosi. Bet problema ta, kad kai tu imi nemokamas konsultacijas, tai dažniausiai, kad skirti, ar tai yra konsultantas, kuris tave konsultuoja, ar tave moko, ar tai yra pardavėjas, kuris parduoda produktą kažkokį. Ir dauguma, jeigu tu, aš net nežinau, bet jeigu reikėtų surasti gerą konsultantą, kas galėtų pakonsultuoti, ne? Tai yra žiūri, pas mane, pavyzdžiui, būna kažkas, žinai, pasiprašo konsultacijos, tu pradedi kalbėti ir sakai, jo, bet man ten konsultantas padėjo, sudurėjo tą ir tu žiūri, tada supranti, kad tai ten ne konsultantas buvo, ten buvo pardavimo agentas, kuris, žinai, jo, nemokama konsultacija ir ką jūs galvojate apie tą ir tą, o, bet žinai, kad labai geras variantas, šiaip kaip tik, va, mes su kompensa dirbam, tai yra ten gyvybės draudimo geras planas šiai, ar galvojate apie savo ten finansinę ateitį. Ir tau tiesiog, bet tu žinai, kas blogai, tu tikiesi, kad tau pakonsultuos patars kaip geriau, o jis tau tiesiog parduoda, kuris į komisą gauna ir pasuoda 5% komisas. 5% tu štuką įnešiais 500 gavo iš karto, pas tave, žinai, 500 liko. Ir tada toj vietoj, žinai, gaunasi, tu nesupranti, tu tikiesi, žinai, kaip pas gydytojas, tai tu tikiesi, kad gydytojas tau, žinai, duos kažkokį tai vaistą, kuris tau geriausia padeda, o nuo to, nuo kurio jis daugiausiai uždirba.